Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės kandidatai pasiekė finišo tiesėje pasiruošimo pasaulio taurės turnyrui maratone. Pernai nacionalinėje komandoje debiutavęs 24 metų vilnietis Mindaugas Kuzminskas dar praėjusią vasarą prisipažino, jog aikštelėje stokojo didesnio įžūlumo. Tiesa, praėjusį sezoną pirmą kartą legionieriaus duonos Malagos Unikaha klube ragavęs krepšininkas atskleidė, jog metai užsienyje suformavo kiek kitokį žaidėjo charakterį. Tikrai nesigailiu visiškai ir džiaugiuosi, kad pasirinkau tą žingsnį, nes niekada negali žinoti, kaip būtų buvę kitur. Gal būtų kitur buvę blogiau, gal geriau, gal neduok dieve būčiau traumą patyręs. Reikia džiaugtis to, ką turi, ir aš tikrai džiaugiuosi. Vis tiek tie metai buvo sunki galbūt pradžia, bet po to likusi dalis buvo visai, sakyčiau, nebloga. Ir tikiuosi, kad tie antri metai, kur dabar grįšiu į Malagą ir turiu kontraktą, bus nuo pat pradžių geri. Pats ispaniškai pramokai? Jo, galiu susikalbėti tą krepšinio kalbą parduotuvėje. Aš jau rimtesniais klausimais padiskutuoti negalėčiau, bet kol kas man jos užtenka ir tikiuosi, kad kitą metą patobulinsiu savo žinias. O kaip Malagoje, ar buvai ta persona, kuri buvo sustabdyta gatvėje ir žmonės tavęs klausdavo, kaip tau sekasi, va, Mindaugas eina, ar nebūdavo dar tokio dėmesio? Ispanai apskritai yra tokie, jie galbūt drąsesni žmonės negu lietuviai. Lietuviai yra šiek tiek konservatyvesni, čia turbūt irgi lemia klimatas. Ir tas pats mūsų miestas nėra itin didelis, tad šiaip ganėtinai mūsų atpažindavo ir būdavo parduotuvai pasižiūrė, kaip irgi, ar ko nors paklausė. Malagoje su kuo sudarei tą, kaip sakoma, draugų ratelį? Ar tai buvo Domantas Sabonis, gal dar iš Timocis prisijungdavo? Kaip atskleis, kaip ten būdavo? Su Domu, aišku, su Domu Tautu Daukšinė mes bendraudom daugiausiai, čia natūralu, vis tiek lietuviai, nuo nastabų žmonės džiaugas, kad dabar turiu tokius draugus, bet bendravim ir su kitais komandos draugais, nes klubas sudarė sąlygas labai gerai, labai geras žaidėjams, kad visi gyvenome vienam rajone, vieni šalia kitų, tad visos šventės būdavo švenčiamos ar gimtadieniai paminimi. Šeima, ar ne, kažkas panašu? Jo, paminimi kartu ir manau, kad vis tiek, kad kuomet už aikštelės atmosfera yra gera, tuomet gerai yra ir komandos viduje. Šių metų vasarą, manau, tau iš esmės yra kiek kitokia vien dėl to, kad komandoje kandidatuoja patekti ir 89 metų gimimo kartos žaidėjai. Tai yra Janavičius, Vasiliauskas, Juškevičius, tu. Koks jausmas rungtyniauti su savo kartos krepšininkais, su kuriais kažkada žaidė rinktinėje jaunimo? Džiauriai smagu, mes vat, stiek natūralu, kad žaisdom jaunimo rinktinės, žaisdom vieni prieš kitus anksčių moksleivių lygose ir esame pažįstami jau tikrai nemažą laiko tarpą ir apskritai bendraudom ir už aikštelės ribų. Tad labai smagu, kuomet tavo draugai, sakyčiau, atvažiuoja į rinktinę ir kartu treniruojas, kartu matai, kaip kas patobulė, kaip kas žaidžia. Ir tikrai vienareišmiškai tai yra toksai savotiškas pliusas mum. Ar pasąmonėje kirba mintis, kad vat, būtent tavo pozicijoje yra tikrai didžiulė, pripažinkime, didžiulė konkurencija? Nu, natūralu, kad visą laiką pagalvoji, kad kas yra tavo pozicijoje, kokie žaidėjai. Bet stengiuosi apie tai tiesiog tai pamiršti ir tiesiog rodyti, ką pats moku, nes viskas priklauso vis tiek nuo pačio, kaip seksis draugiškose, kaip seksis treniruotėse, kaip dirbsi juose. Ir nereikia žvalgytis į kitus, reikia tikėti savim. Ar gali pats Mindaugai palyginti praėjusių metų rinktinės pasiruošimą ir šių metų? Na, yra skirtumai akivaizdus, kad ir daugiau draugiškų rungtynių krepšininkai kalbėjo apie fizinį krūvį, galbūt kiek kitokį, kaip tu pats vertini? Na, šiemet tas pasiruošimas yra ir ilgesnis, berods pirmi Europoje pradėjome ruoštis pasaulio čempionatui. Mano akimis žiūrint, galbūt šiek tiek yra jis ir sunkesnis, nes reikia įgauti mum tą formą greičiau, nes Europos čempionatas yra ilgesnis už pasaulį ir pernai pradžioje galbūt kiek buksavom ir tik jau įgavome tą formą, kuomet labiausiai reikėjo. Ir manau, kad treneriai tikrai žino, ką daro ir tą optimalią formą įgausime laiku, nes vis tiek nėra didelio skirtumo, ar žaisime idealiai ar neidealiai draugiškose varžybose, žaist gerai reikės čempionatė.